pats metas prieš pertrauką pristatyti pokalbį su Kauno klinikų neonatologijos klinikos gydytoja Vilma Ivanauskine, su kuria kartu kalbėsimės apie tuos pirmuosius mažylio žingsnius. Juk anksčiau laiko gimusių naujagimių priežiūra reikalauja ypatingo dėmesio ir žinių, tad vienas iš pagrindinių klausimų, kaip tėvai gali padėti savo kūdikiams šiuo jautriu laikotarpiu. Taip pat gydytoja pasidalins įžvalgomis apie maitinimo svarbą, kūdikio rutiną, motinos pieno banko galimybės ir dar daugiau, tad kviečiu į seną pasitikti gydytoją Vilmą. Sveiki, Vilma. Labai. Gerai Jūs matyti. Man taip pat. Tai aš norėčiau mūsų pokalbį pradėti nuo tos galbūt ir statistinės kartu pusės, kad įvesti mus klausančių žiūrovus. Tai jei neklystu, bet mane pataisykit, jau Lietuvoje neonatologijos medicinos šaka skaičiuoja per 30 metų. Tikrai taip. Tai kaip lyginant būtent neišnešiotų naujagimių statistiką ir jos kintamumą per tą 30 metų laikotarpį? Bendrai, aišku, Lietuvos skaičius gyventojų yra toksai mažėjantis ir tas gimstamumas po truputį yra mažėjantis, bet neišnešiotų naujagimių procentas arba pats skaičius jis vis tiek išlieka santykinai tas pats. Tai jeigu taip Lietuvos mastu, tai maždaug 1500 neišnešiotų naujagimių kasmet gimsta. Ir jeigu žiūrėt mūsų Kauno klinikų gimstamumas ten yra virš 3000, tai mes kasmet turim maždaug tarp 400-500 neišnešiotų naujagimių savo ligoninėje klinikoje. Mhm. Tai Lietuvos mastu tai yra nuo 3 iki 4 neišnešiotų naujagimių per dieną maždaug statistika. Taip. 3-4, taip. Tai tuomet pakalbėkime apie tas priežastis, kodėl iš viso ankstukai išvysta dienos šviesą. Tos priežastys galima mes jas truputėlį sugrupuoti, kad būtų aiškiau žmonėm. Tai dažniausia, kaip sakome, tai dėl infekcijos gali būti. Kita priežastis, pavyzdžiui, dėl mamos ligų, tarkim, aukštas kraujo spaudimas, tai būna, kad tenka dėl to užbaigti nėštumą ir tuomet neišnešiotukas gimsta anksčiau. Va, kita priežastis, aišku, gali būti ir kitos mamos ligos. Tai kita priežastis gali būti, kad pats vaisius, ar ne, dėl vaisiaus iščiose, tarkim, kažkoks apsigimimas yra ir dėl ko jau nebesaugu būti pas mamytę iščiose ir tenka užbaigti gimdymą. Ir tada irgi būna, kad gimsta neišnešiotukas. Mhm. Tai va, tai tokios būtų priežastis. Dar viena, kuri iš tikrųjų su dirbtiniu apvaisinimu irgi, sakyčiau, kad skaičius tada didėja, tai yra daugiavaisiai neštumai, ar ne. Tai užtenka tai, kad yra dviniai, triniai, jau nekalba apie ketvertuką, tai jau yra rizika gimti neišnešiotėms. Ir tos mamytės, kurios dvinukus išnešiojo, tai jos turi savo paploti ir džiaugtis ir suprasti, kokia tai yra duotybė ir vertinti tą. Ir tos mamytės, kurios neišnešiotukus dvinukus ar ten trinukus pagimdė anksčiau, suprasti, kad taip gali tiesiog atsitikti dėl to, kad yra daugiavaisis neštumas. Ir nebūtinai ten, nebūtinai ta moteris kažką blogai darė. Ar ten, ar ta tokia mintis, kad neišnešioti gimsta tik tai socialinėse tam tikrose grupėse, tai yra mitas, iš karto reikia pasakyti, ir visuomenė tą turėtų žinoti, nes visai gali atsitikti. Ir tikrai turbūt aplinkui šeimose ar artimųjų rate susiduria, kad ar vieni ar kiti turi tose artimose aplinkose atvejų tokių. Mhm. Kaip tik paminėjote dirbtinį apvaisinimą, tai aš irgi domėjausi ir teko skaityti, kad pagalbinis apvaisinimas gali turėti kažkokios sąsajos su ankstuku. Tai ar yra tų sąsajų iš tikrųjų, ar tai nėra patvirtintas dalykas? Pirma, tas toks, kai moteris negali pastoti, tai yra labai jautri tema. Ir labai yra nedrasu kalbėti, būna nedrasu net ir užklausti, ar ne. Tai priežasčių, dėl ko tai gali vykti, yra labai labai daug. Kartais užtenka tik tai nedaug išsiterpti į moters organizmą, tarkim, ir pagalba yra minimali. Ir kaip pasakyti, dirbtinis tas apvaisinimas sėkmingas ir išnešioja ir vaikučiai viskas puikiai auga. Gali būti taip, kad tenka įsikišti labiau. Tai turime suprasti, kad tas didesnis įsikišimas, na, jeigu kalbam apie apvaisinimą mėgintuvėlį ar ne, tai vis tiek tai yra toli gražu ne tai, kas yra natūralu. Arba įsikišimas į gamtą, pavadinkim labai paprastai, žmogiškai,
Tai jeigu taip nutinka, tai vėlgi tam, kad moteris galėtų išnešioti, yra taikomas tam tikras gydimas. Taikomi hormoninė terapija. Tai mes visi turim suprasti, kad tai įtakoja ir patį vaisių, ar ne? Tai tokiu atveju ir tas vaisius ir gali būti kitoks, ir tie vaikučiai, kurie gimsta iš dirbtinio apvaisinimo, mes literatūroje neturime tokių duomenų aiškių, kad tikrai jie yra kitokie, bet vėlgi kartais skyriuje matome, kad jie tokie klibesni galbūt trapesni, jeigu galima taip įvardinti. Bet ar tai yra susiję tik su dirbtiniu apvaisinimu ar su jo atsineštom savybėm tokiam, labai sunku pasakyti. Ir vėlgi, jeigu tai yra apvaisinimas mėgintuvėlėje, dažniausiai vis tiek būna ne vienas ir ne du, o kartais trys. Ir tada yra rizika didesnė, kad gims daugiavaisis neštumas, jo bus daugiavaisis neštumas ir gali būti dvynukai. Tai kaip ir minėjau, o tai viena iš priežasčių neišnešiotumo. Mhm. Ir kaip tik mes, Vilma, mūsų pokalbio tema skamba mūsų tikslas gyventi, viena iš pokalbio fragmentų. Tai kokius esminius dalykus išskirtumėt ir paminėtumėt neišnešioto kūdikio galimybę išgyventi? Tai yra labai labai plati tema, bet pabandysiu taip, kad žmonės suprastų. Neišnešiotas naujagimis vien dėl to, kad jis neišnešiotas, tai yra mažo gimimo svorio, ypatingai mažo gimimo svorio, jam vien tik šito užtenka, kad jo galimybė išgyventi yra, nu kaip sakyt, mažesnė. Įsivaizduokim, nes mes neišnešiotas naujagimis turim pasakyti visuomenei, kad yra nuo 22 savaičių iki 37 arba 36 plus 6, jeigu tiksliai. Tai vat, ir jeigu, tarkim, 22 savaitėlių gimė neišnešiotas naujagimis, kuris galbūt vos tesveria 500 gramų, tai jo galimybė išgyventi, žinoma, yra daug menkesnė negu neišnešioto naujagimio, kuris gimė, tarkim, 30 savaičių ir kuris sveria ten pusantro kilogramo. Tai vien šitas turi įtakos, ar ne, gimimo svoris, ta gestacija, kaip mes sakom, kad tiesiog jums būtų aišku. Bet jeigu kalbėsim, jeigu tas mažas pacientas ar ne, turi dar kokią nors ligą, tai dar apsunkina, ar ne, įgimta kažkokia tai patologija. Užtenka rimtos įgimtos patologijos išnešiotam naujagimui ir jis gali sunkiai sirgti. Arba, tarkim, gimė vaikas išnešiotas, bet jam, na, kaip mes sakom, liaudiškai pridusės gimė, ar ne, ir prireikia net ir pagalbos po gimimo iš karto rimtos. Tai ir šita situacija gali būti tokia, kuri tikrai gali apsunkinti, nepaisant to, kad vaikas išnešiotas, kad jo svoris gal gali būti ir 3, ir 4 kilogramai. Tai tiesiog labai yra individualu ir kad patiems atsakyti į klausimą, nuo ko tai priklauso, tai faktorių yra daug. Ir svoris, ir liga, kuria serga, tai va šitie dalykai yra svarbus. Užtat galbūt, kai kalbam su tėvais, arba būna kažkokia tai situacija, tėveliai nedrasu jiems klausti mūsų ar ne, apie pačią ligą, apie situaciją, būna skaito internete, tai aš vis tiek raginu visus tėvelius kalbėti su vaikučio gydančiu gydytoju ir klausti jo, nes situacija gali būti visai kitokia, negu jūs paskaitysit internete, tai yra individualu, reikia kalbėtis ir tiesiog... Ne patiems darytis išvadas ir diagnozes, bet pasitikėti gydytojais. Ir kaip tik mano sekantis klausimas ir buvo, kaip tėvai iš tikrųjų gali labiau padėti na, gydytojams, kad tas vaikelis iš tikrųjų na, auktų ir gyventų sveikai. Vis tiek jūs kiekvieną dieną susidurėte su šeimoms, tai vat, na, kokios pagalbos jūsų akimis trūksta iš tėvų pusės gydytojams? Tai aš ir vakar dirbu. Skiriu ir dabar po pokalbio keliausiu toliau darbuotis. Tai ką mes darom kiekvieną darbo dieną, tai visada tėvelius kviečiam ateiti kuo anksčiau prie vaiko. Pas mus skyriuje guli naujagimiai, jie vis tiek yra kaip ir atskiriami, ar ne, nuo mamos ir tėčio po gimimo iš karto dėl sunkios būklės.
Tai vat ir kai kalbame, jeigu moteris pati pagimdė, tarkim, ar ne, būna, kad iš gimdymo skyriaus jau po poros valandų ją kelia, tai aš visada kviečiu, sakau, jūs turit galimybę, nes gimdymo skyrius šalia mūsų skyriaus yra iš tiesiog ir prasukti pro mūsų skyrių ir ateikit ir pasižiūrėkit, kuris su vaikelis. Kitas dalykas, mama galbūt pagimdė, bet tėtis yra šalia. Tai kartu einame. Iš karto galima lydėti, iš karto galima būti su vaiku, tiesiog šalia jo būti. Ir būti kartu, klausti, dalyvauti, įsijungti, tai mums yra turbūt vienas iš svarbiausių dalykų, ko mes tikimės iš tėvų. Bet jūs kaip gydytoja pati esate praėjus kelią ir asmeniškai, nes jūs pati turite ankstukus dvynukus, tai galbūt galite papasakoti šiek tiek ir jūsų istorijos. Ir kaip gydytojai, gydytojos akimis, ar tai buvo lengvesnis kelias ar ne? Tai aišku, tai jau darosi sena istorija dėl to, kad mano dvyniam berniukam jau yra virš 16 metų. Tai va, bet vis tiek jautru. Tai va, tai jie gimė 31 savaitėlės ir iš tikrųjų man kaip gydytojai pačiai, tai gal sakyčiau, buvo net ir sunkiau dėl to, kad kai tu žinai, kodėl tavo vaikus žiūri, ten tarkim konsultuoja kulistas ir žiūri akių dugną ir aš jau žinau, ko jie ieško. Žinau, kokius tyrimus, jeigu ima tyrimus ten, kad ieško infekcijos. Nu va, tokie dalykai, kurie man nebuvo labai palengvinanti situacijos. Tai va, tai kitą kartą galbūt tas toks gilus nežinojimas, galbūt yra tiesiog didesnis atsipalaidavimas ir mama gali labiau įsijausti tą motinystę. Aš manau, kad šitie dalykai man sutrukdė atsipalaiduoti ir labiau pasimėgauti motinystę. Va, taip galbūt galėčiau pasakyti. Va, bet esu labai dėkinga kolektyvui ir tada labai smagu žinot, grįžti tenai, dirbti tenai ir matai, kaip tavo vaikai auga ir tas toks prasmingumas tavo galbūt specialybės atsiranda visai kitoks. Ir kai bendrauji su mama, tai tu žinai, ką jinai išgyvena tiesiog, nes tu pati tą išgyvenai. Tai va, tai tas yra labai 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 svarbu ir sakyčiau, man gal ir net padeda. Aišku, kitą kartą žinot, tuo metu, dabar pas mus naujagimių reanimacijoje yra truputėlį kitaip ir prieš 16-17 metų ten tokios svorio naujagimiai, tokios gestacijos, taip labai niekas ir nesakė, kaip ten viskas klostysis ir kaip ten bus. Jau dabar mums kažkaip 31 savaitė, tai nėra taip baisu. Mes praktiškai, jeigu nėra kitų problemų, žinom, kad jie patys kvėpuos ir čia ilgai neužsibūs, galbūt naujagimių reanimacijoje ar ne. Tuo metu nebuvo pieno banko, tai kiek turėjau savo pienuko, kiek reikėjo mišinuko. Dabar turim galimybę jiems pasiūlyti ne tik mamos pienuką, bet jau tada ir donorinį pienuką. Tai tas toks įvat yra postumis. Ir dar vienas dalykas, kai dabar atsidaro mūsų šeimos palatos naujagimių reanimacijoje, jau tas naujagimių lygose jau visą laiką buvo. Tai tik tai tas dar geriau ir tobulinama. Tai kai mamos abejoja, ar gurtis į tavo šeimos palatą, nu, visokių baimų, nerimo, kaip čia buvo, žinot, kaip čia. Tu negali pasakyti, kad, žinot, jeigu man prieš 16-17 metų būtų kas pasiūlė, aha, tada gurtis, tai turbūt išskėstom rankom ir labai laiminga būčiau ėjusi tenai. Bet tiesiog stengiasi empatiškai suprasti tuo metu mamą, ką jinai išgyvena, ir kas jie galėtų padėti, padrasinti ten ateiti ir būti su vaikučiu. O kas padrasintų, kokie tie privalumai? Tai buvimas kartu su vaiku, kasdieninė priežiūra. Ir tas, aš atsimenu, kad man labai labai pagelbėjo, kai man tiesiog leido vaikučiais rūpintis. Aš turiu mintį, tai yra tiesiog pakeisti pampersiuką, ar ne. Tiesiog supilti pienelį. Leido pamatuoti temperatūrą. Va tokie paprasti dalykai, bet tiesiog tu tada, jo, tu jautiesi, na, nu, mama. Tai. Mama. Ir va šitie dalykai yra labai, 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 labai tokie šildantis ir artinantis prie vaiko ir tuo pačiu padrasinantis pačią mamą. O kai mama laiminga, vaikas laimingas ir tada ir visas personalas laimingas. Aš tik noriu dar žmonėm labai pasakyti, kad turit suprasti, kad tai yra komanda.
nėra vieno žmogaus. Daug rankų liečiasi. Gydytojai, slaugytojos, vienas skyrius, kitas skyrius, ten gydytojos, slaugytojos ir tolimesnis. Bet ta komanda susideda iš daug komandos žaidėjų, taip kaip krepšinė, ar ne? Tai vienas iš narių tai yra tėvai tos komandos, vienareikšmiškai. Kaip ir šeimų tikslas gyventi, taip ir jūsų tikslas, kaip gydytojai jiems leisti gyventi. Taip. Ir man atrodo, kad šeimoms greičiausiai jos patys tėvai labai norėtų įsivaizduoti ir atrodo lyg įlysti į patį kūdikį, ką jis iš tikrųjų jaučia tomis pirmosiomis dienomis. Tai galbūt jūs galite supažindinti ir tėvus, kurie mus stebi, ką ta maža gyvybė jaučia pirmom dienom. Ar jinai jau turi pojūčius į skausmo tam tikrus receptorius, į tam tikrus jausminius dalykus ir taip toliau. Žinot, prieš daug metų galvoja, kad naujagimis nejaučia iš viso skausmo. Ir tarkim, procedūros buvo daromos nenuskausmenus. Tai dabar tai, apie tai pagalvojus, tai šiurpas perbėga per kūną, ar ne? Tai galim tiesiog paprastą dalyką pasakyti, kad jeigu planuojam, nesvarbu kokio dydžio naujagimis, gali būti ir sveriantis apie kilogramą, jam taip pat gali būti atliekamas operacijos procedūros. Tai visa tai atliekama operacinėje, jeigu yra operacija, yra pakviečiama lygiai taip, kaip ir suaugusiam anesteziologai, gydytojai, anestezistai. Ateina chirurgai su savo visa komanda, instrumentatoriai, visa kita. Ir vėlgi yra dirbama komandoje. Tai va, tai šitas vien tik tai suvokimas, kad jau tai yra asmenybė, nesvarbu koks svoris, nesvarbu kokia gestacija ir viskas yra žiūrima kaip į suaugusį, sakykime, ar ne? O dabar kas liečia dėl to, ką jie jaučia, nu tai mes tiesiog su kiekvieną dieną, aš sakau, aš visų žinau kažką naujo. Tai neįmanoma sustoti, netobulėti. Nesvarbu, kad tu baigi mediciną prieš 11 metų, nesvarbu, kad tu rezidentūrą baigi prieš 10 metų. Vis tiek tu kiekvieną dieną neonatologijoje randi naujo. Ir tu turi tobulėti, esi tiesiog priverstas. Tai vienas dabar iš dalykų, ką mes darom, tai yra į šeimą orientuota neonatologija ir tai yra pažinimas naujagimio. Tai yra pažiūrėti per naujagimio akis. Tai suprasti jį. Sako, nu tai kaip man amžinatilsi babytė sakė, nu tai kaip tu ten supranti, kaip kad skauda skundžiasi, labai aiškiai parodo. Pavyzdžiui. Pulsas, padažnėja pulsas, jeigu jam skauda, tu labai gali pamatyti. Naujagimis, stoja jo kvepavimas ir tu žinai, kad tai gali būti dėl to, kad jam skauda. Visos grimasos, žinokit, taip, jie turėtų būti taip, kaip pas mamą iščiose. Pas mus taip ir yra, tose inkubatoriuose, tose nameliuose. Jo, ir turi būti šviesos nedaug uždengta. Tu pradingi tą užklotėlį ir tu matai, kaip jis susiraukia. Tai va, tai reiškia, jį šviesa dirgina. Tai tokie maži, bet subtilūs dalykai jie parodo. Ir dabar mes, kai tą mokinamės ir kartu su mamom stebim, tarkim, naujagimį, jūs neįsivaizduojat, kokių dalykų mamos pastebi. Mamos. O mes irgi mokinamės pastebėti, nes jie yra individualūs, gali skirtis, vienas vaikas tą mėgsta, kitas tą mėgsta, parodo taip, kitaip. Labai, žinokit, yra įdomu, labai subtilu ir tikrai tiesiog linkiu visiems atkreipti savo mažylius dėmesio ir pabandyti paskaityti savo naujagimio kūno kalbą. Ir pamatysit, kiek jūs daug matot, žinot ir suprantat. Tai manau, kad šitą mitą mes sugrovėm, tikiuosi. Ir kaip tik jūs gydytoja pati domitės daug apie saugų miegą ir mes, kadangi kalbame apie tą mažylio rutiną, tai kuo miegas yra svarbus mažyliu, nes yra labai tokia graži frazė, kol aš miego, aš augu. Tikrai taip ir yra. Jau ir literatūros duomenims labai aiškiai parašyta, kad ypatingai gilus miegas, ar ne, yra labai labai svarbus naujagimiams. Ir jeigu mes pažiūrėsime šiaip naujagimą, nu kas sako, valgo ir miega, ar ne, tai lygiai taip ir neišnešiotiems naujagimiams yra labai svarbus gilus tas miegas. Mes turime tam tokį tarsi kaip ir rutina, ar ne, tai yra tvarkymasis, tualetas naujagimo, ar ne, maitinimas ir po maitinimo tas toks vat ramybės momentas. Tai stengiamės, jeigu planuojam kažkokias tai procedūros, kurios nėra ekstrinės, ar ne, ar kažkokie tai tyrimai, tai susiderinam vėl su komanda, su slaugytojams, su tėveliais ir bent jau taip stengiamės.
Ir darom tą tada, kai yra nemiego metas. Tai va, tai toks prieimas prie to naujagimio, suprantat, nu jūs įsivaizduokit, jūs dabar skaniai miegat, aš ateinu ir sakau, nu tai imsim dabar kraujo tyrimą jums miegančiam. Turbūt nelabai apsidžiaugsit, lygiai taip pat ir naujagimis. O koks yra tas saugus miego tarpas, kiek laiko miega naujagimiai? Kadangi naujagimiai dažnai valgo, pas mus yra ten, na, grubiai kas 3 valandas, nu tai įsivaizduokit, tarp tų 3 valandų, kokios 2, 2,5 ar ne, to yra tokios ramybės ir miego. Tai va, tai aš sakyčiau, žinot, dar yra labai momentas, labai labai, labai geras, žinau, kad viena iš gal pokalbio dalyvių kalbės apie kengūrą, tai, tai gal plačiau, bet tiesiog pasakysiu, kad tas naujagimio galbūt miegas pas mamą ant krūtinės, ar ne, tai turbūt vienas iš giliausių galėtų būti, nes net pačios mamos, nes kai jų paklausi, ką jos jaučia, tai sako, nu tai va ten ir visiškai atsipalaidavo ir seilį ištiso ir žodžiu, vaikas ramus ir tikrai, nu tas miegas toks yra gal gilesnis. Mhm. Ir kaip tik užsiminėt, kad vaikelis ir miega ir valgo, tai man klausimas yra apie maitinimo svarbą. Kuo yra svarbi maitinimo svarba ir į ką moteriai reikėtų skirti dėmesį? Dabar jau kalbėt apie maitinimas, tai neįsivaizduoju naujagimio be maitinimo, nes tai yra tiesiog gyvybiškai svarbus dalykas, ar ne? Politika pati nesvarbu, kokio mažumo naujagimis arba sunkiai sergantis, jeigu tai nėra kažkokios chirurginės priežastys, kodėl mes negalime jo maitinti, tai stengiamės kuo anksčiau pradėti maitinti. Ką turim minti anksčiau? Per 1-2 valandas. Va. Ir dabar, jeigu net ir naujagimių reanimacijoje, ar ne, intensyvioje terapijoje, jeigu gydosi naujagimiai, tai nereiškia, kad vaikas pats suvalgys, tai gali būti tam tikras zondukas įvestas į skranduką ir mes tą vadinam vamzdelį, kuris ir nevedamas iki skranduko, tai per tą vamzdelį supilsim, suduosim pienuką. Tai va, tai mums su tikslas yra kuo greičiau pasiekti tą skysčių poreikį su maistu, nes mes žinome, kad sumažinsim riziką kitom ligom ir pagerinsim vaiko sveikatos būklę. O kas lengviausia virškinama, tai visiškai aišku suprantama, tai yra nuo savos mamos pienas. Tai vat, ir mes užtat ir skatinam mamas ir ateiti, ir pas mus jau kaip mantra skyriuje, tai yra tik atėjo, tai traukti pienuką, atnešti prieš kiekvieną maitinimą ir laukiam ir norim duoti tik mamos pieną, jeigu yra galimybė. Mhm. O jeigu galimybės nėra, arba galimybė tokia per vidurį, kaip skatinti tą pieno gamybą? Jo, čia labai gera proga man pasisakyti, nes tikrai halvos riešutai nepagerins pieno gamybos. Išmeskit šitą iš galvos, tai dar vienas mitas ir jį reikia sulaužyti. Tai žiūrėkit, jeigu gimsta išnešiotas naujagimis ar ne, sveikas, tai ką daro? Tik gimė ir deda mamai ant krūtinės ir jį paliekam 2 valandom ir jis pats susiranda tą kelią link krūties ir pirmi lašai ir pirmas žindimas. Tai tas vienas iš būdų paskatinti tą pieno gamybą. Ką mes darom su vaikučiais, kurie sunkiai serga ir yra atskiriami, ar ne? Tai va, minėjau kengūrą vienas ar ne variantas, bet kitas tai yra bendravimas tėvų su vaikais, tai kuo anksčiau atėjau, kuo anksčiau prie vaiko prisiliečiau, ar ne, tuo labiau užkūriau savo tą, nu, pavadinkim, pieno gamybos fabriką, ar ne. Tai streso tokio, kaip išvengti turbūt nebūtų įmanoma, nes vis tiek, jeigu tavo vaikas serga, tai natūralu, kad moteris jaus šiokį tokį stresą, bet tuo metu įsijungia, kaip aš sakau, jeigu tik yra galimybė, tai ir artimieji, ir šeimos nariai, kurie labai pagelbėjo tada mamai. Ir aišku, reikia traukti tą priešpienį ir dar, sakyčiau, tokie, kas stabdo tą pieno gamybą, kad nepamiršti, kartais moteris pas mus jos kantrios, jos kartais jaučia skausmą, bijo, tarkim, ten kokių medikamentų naudoti, nes galvoja, kad gal pakenks vaikučiui, tai tikrai, jeigu moteris po gimdymo ar po operacijos Cezario turi mintį jaučia skausmą ir kuris yra tikrai intensyvus, reikia malšinti dėl to, kad tai irgi yra
stabdymas pieno jo gamybai. Reikia pasisakyti, kad man skauda ir nebijoti, čia kaip prieš tai kolegė sakė, pasakyti, man skauda ar ne, aš bijau, tai vat irgi tą pasakyti, kad man skauda ir tada galima tada padėti. Tai va, turbūt tokie dalykai, aišku, yra jų daugiau niuansų, kas gali dar ir stresas, ir tas skausmas, tokie, kur stabdo, ir žinot, atitolimas nuo vaiko. Mhm. Bet minėjot kaip tik apie mitus, tai galbūt dar yra kažkokių mitų, kuriuos paneig dėl būtent maitinimo. Dėl maitinimo? Man turbūt svarbiausias tai buvo tas toks, kad maistas labai turi įtakos pieno gamybai, tai tikrai ne, turbūt čia turbūt svarbiausias dalykas. O daugiau, kad kažkokiu tokiu metu gal ir dabar negaliu pasakyti. Tai tuomet pakalbėkime apie pieno banko galimybės, nes tai Lietuvoje tikrai irgi unikalus dalykas, kad egzistuoja tokia galimybė, tai galbūt galit papasakoti plačiau ir pristatyti būtent mamoms, kas tai yra, ar tai yra saugu ir visi kiti svarbus momentai. Tai Lietuvoje mes turime du pieno bankus, taip kaip ir turim du centrus, vieną Vilniuje, vieną Kaune, tai jau 8 metai toj bus. Tai kas tai yra? Tai yra donorės, tai yra mamytės, kurios turi kūdikius iki 6 mėnesių. Ir jos turi ne tik savo vaiko ištikrina poreikį, bet ir lieka pienuko. Donorės yra savanorės. Tai nėra atlyginamas. Toks yra kaip ir vienas iš reikalavimų, kad neturėtų būti apmokamas. Ir jos aukoja tą pienuką. Mes jį renkam, ruošiam ir pasterizuojam ir tada turime galimybę duoti labai sunkiai sergantiems arba neišnešiotiems vaikučiams arba tarkim po žarnyno operacijų vaikučiams, jeigu mamos, bet su sąlyga, jeigu mamos nuo savos pienuko neturime. Mhm. Tai čia pirmas, nes vis tiek pirmas tai yra nuo savos mamos pienas. O tada, jeigu yra tam poreikis, galime pasiūlyti donorinį pienuką. Kadangi donorės mes tyriame, tai yra, gali būti tam tikros infekcijos perduotos per pieną, ar ne, tai jeigu taip atsitinka, tai turi žinot visuomenę, kad kartais girdime internete, kad prekiauja ar ne pienuku, moteris dalinasi, turėtų žinoti, kad yra tikimybė, kad tu gali perduoti savo vaikui tam tikras infekcijas, ar ne. Pavyzdžiui, kokios jos gali būti? Tai gali būti hepatitai, tai gali būti živ infekcija, sifilis ir kiti retesni virusai, kas gali įtakoti paskui vaiko augimą, sakykime, ar ne, ir jos sveikatos būklę. Tai tą turėtų žinoti moteris arba žinoti tokią riziką, kad prisiema savo. Aišku, moteris pas mus didžioji dalis jų yra sveikos, bet niekada nežinosi. Tai dėl to mes tyriam, tai per metus mes turim maždaug nuo 50 iki 70 donorių, užtikrinam pilnai savo klinikoje poreikius donorinio pienuko. Naujagimių kiek gauna, tai virš 400 per metus. Litrais kiekiai virš 40, žodžiu, tikrai dideli kiekiai pienuko yra sunaudojama, tai manyčiau, kad tas yra gerai. Dar kitas dalykas, ką turėtų žinoti visuomenė, kad tokio poreikio realiai, kai jūs esate jau namuose, kaip ir neturėtų būti dėl to, kad arba tada jau skatini laktaciją ir žindimą, ar ne, ir tada savo pienuką, o kitas variantas jau tada mišinukas. Bet čia labai yra svarbu, kad būtent neišnešiotiems tiems, kam yra jautrų žarnynas, tie, kurie turi riziką žarnyno, lygai išsivystyti va tiem vaikučiams ir pačioj pradžioj. Mhm. Tai yra nuo gimimo ten iki, sakykime taip, kol jiems sueina kokios 34 savaitėlės, va tie vaikučiai. Arba, kaip minėjau, tarkim, po operacijų ir norime pasiūlyti pirmą maistą, tai tikrai pirmo pasirinkimo nebūtų mišinys, nebent ten išskirtinė kažkokia situacija ir specialus mišinys, tai čia jau kita kalba, bet šiaip tai mamos pienas ir tada siūlytumėm donorinį pienuką. Mhm. Ir kadangi Vilma, matau, kad mūsų pokalbis eina į pabaigą, tai toks klausimas bendram vainikavimui, tai mūsų pokalbio tema ir skamba, kad mažylio pirmieji žingsniai kasdienoje, tai jūsų akimis, kokie tie pirmieji žingsniai turėtų būti tėvų kasdienoje? Tai ateiti, būti kartu su vaiku,
drąsiai klausti medicinos personalo ir tikrai manau, kad atsakysi klausimus, kurie kyla ir būti kartu komanda ir tiek. Taip. Tai Vilma, noriu padėkoti labai Jums už pokalbį ir už Jūsų profesinį ir asmeninę patirtį. Ir dar noriu padėkoti ir už tai, ir gal įgarsinti visą bendruomenę, kad na, mažyliai superherojais tampa ne tik savo norų ir tikslų vedami gyvenimui, bet taip pat ir jūsų dėka tuos norus įgyvendinant. Tai ačiū, kad padedat ir gelbstat šias gyvybės kasdienybėje. Tai ačiū Jums labai. Ačiū, ačiū už galimybę. Ačiū Jums.